Nesislėpkit, nesislėpkit, junkit kameras. Labas. Labas, labas, labas. O? Šiandien mes su šokiu vesim treniruotę. Įsiprašė pas mane, tai neišvarysiu. Labą. Nu ką, patingėsim šiandien, lyginant su antradieniu. O, mažiausias sportininkas, matau. Labas, labas. Dar porą minutėlių. Rašėt man, kad po antradienio skauda sėdmenis kai kas, rašėt, kad skauda pilvo presą, tai labai gerai, reiškia viską darėt sąžiningai. Labas, labas, naujai prisijungė, labas, labas. Galit prisėsti iš karto, nes šiandien didžiąją treniruotės dalį gulėsim. Vartysimės nuo vieno šono ant kito. Darysime kojas. Darysime atsispaudimų. Bet viską darysime lėtai, ramiai, neskubėsim. Pasimėgausime, tikiuosi. Atsigulsim ant šono taip, kad jūsų dešinė koja būtų viršuje. Tam, kad nesumaišytumėm ir viską darytumėte vieną pusę, o po to darysime kitą. Tai atsigulsim ant šono, dešinė koja viršuje. Dešinė koja viršuje. Šoki, neužstok man vaizdo. Koja ant kojas, kojas tiesios. Dabar savo dešinę ranką pasidėkite priešai save, atsiremkit, kad nenugriūtumėt atgal. Mano ta kairė ausis tikrai kitokia. Žiūrėjau, iš kairės laiką krenta ausinė. Pradžioje tempimas, apšilimas, o tada dirbsim iš karto. Viršutinė dešinė koja, pritraukiam prie krūtinės. Kiek įmanoma arčiau, nes neskubėkit niekur. Statom už nugaros pilną pėdą ir stumiam kelią toli nuo savęs. Turėtumėt jausti, kad tempiasi. Ir vėl grįžta koja. Koja ant kojas, rankos aukštyn išsitemkit. Tempiam rankas, tempiam kojas, bamba traukiam į save. Vėl ranka grįžta, priešai save kelias, tempiasi klubas. Už nugaros, pilna pėda, kelias stumiam atgal. Tempiasi vidinė pusė, tempiasi sėdmuo to pačiu. Ir vėl kojam kojas, išsitempkit rankos kojos, bamba į save, nugara ilga. Atsipalaiduokit paskutinį kartą. Pritraukiam. Už nugaros stumiam kelią tolyn. Ir kojam kojas, rankos. Tempiam bambą, tempiam kojas, tempiam rankas. Atsipalaiduojam, ranka grįžta. Ir dabar viršutinė dešinė koja kelsime aukštyn. Nekelkit aukštai kažkur į dausas. Mums reikia apkrauti koją pirmu priejimu. Jūs labai kažko čia ypatingo nepajausit. Bet reikia įtempti, aktyvinti sėdmenis, suaktyvinti koją. Jeigu norim kvepuoti taisyklingai, tai iškvepimas keliant, įkvepimas leidžiant arba tiesiog laisvas kvepavimas. Viskas priklauso, kaip jūs darysit. Jūs keliate tik tokiam aukštyje, kad jums nepasisuktų sanarys. Nepasisuktų. Dėmesio užlaikom. Sukam atgal koją. 7, 6, stenkitės didesnį amplitudę, bet labai žemai kojas nenuleisti. Koja įtempta tiesi, įtempti raumenis. Dar 2,
Viso 8 suksim. Ir dėmesį į priešingą pusę, pirmin. 7, 6, koja ties įtemta, 5, 4, 3 aukščiau stengiamės, 2 ir laikom. Įtemkit koją. Jūsų koja turi būti tvirta, medinė, kaip aš mėgstu sakyti. Kad jeigu įsivaizduokit, aš prieičiau ir spausčiau, tai negalėčiau nuspausti. Laikom. 4, 3, nenuleidžiam dar ir ramiai lėtai. Kad koja pailsėtų, sulenkit prieš save. Taip geriausiai atsipalaiduoja. Ištiesiam koją ir dabar apatinę koją sulenkit. Pakylam, petys alkūnė vienoj linijoj. Petys alkūnė. Ir dabar kas norės, aišku, ištieskite apatinę koją. Bet jeigu sunku, tai sulenkta. Pakeliam ranką ir kelsim dubenį aukštyn, kelsim žemyn. Kas nori, tiesiom keliam aukštyn, žemyn dirba įstrižiniai pilvo raumenys, iškvėpimas keliant, įkvėpimas leidžiant, stengiamės žiūrėti į lubas ir žemyn. Dar 3. Dar 2, jeigu sunku, primenu, apatinę koją sulenkit. Ir pakylam, laikom. Kvėpavimo neužlaikykit. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, nepasidavėm. Ir žemyn. Sukamės iš karto pilvu. Irgi dabar reikės dešinės rankos, dešinės, nesumaišom. Nuo kelių atsispaudimas, pakylam, šonas dešinė ranka, sugrįžta. Kartojam. Atsispaudimas krūtinė, ištiesam rankas, šonas, pažiūrite lubas, grįžtam į pradinę padėtį. Ir vėl žemyn, kas norit, galite atsispaudimus daryti ir tiesom kojom. Aukštyn ir žemyn, dar 4, krūtinė žemyn, kaklas ilgas, stuburas ilgas. Ir aukštyn pažiūrim į lubas ir nuo kelių vėl 3. Neskubėkit labai, stenkite su muzika, jeigu gerai girdit. Dar 2 kartus. Žemyn, aukštyn, žemyn. Liko 1. Kylam. Leidžiam ir sėskit ant kulnų. Laikom pečius, spaudžiam žemyn. Kartosim nuo pradžių. Kylam, gulam ant šono. Ant to paties šono, kur ir buvote, dešinė koja viršuje. Nesumaišom. Kas pasiruošęs, keliam koją aukštyn, 16. Aktyvi tiesi koja. Koja yra sunki, tai yra raumenys, nesistebėkit. Dėl to ir nedarykit kaip lankstumo, kokio tai ten tempimo pratimo. Gerai, darykit kaip aktyvę, sunkią koją keliat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, užlaikom ir sukam atgal, 8, 7, nori darykit lėčiau, 6, 5, 4, 3, įtemta koja, neleidžiat žemyn, į priešingą pusę, pirmin, 8, 7, 6, tempkit koją, 5, 4, 3, 2, didesnė amplitudė, laikom, įtempkit kojas, laikot, laikom, čia tik jūsų koja, nieko sunkaus, taip, 4 laikom, 3, 2, lėtai leidžiat žemyn, lėtai, sulenkiam koją priešai save, išsitempia klubas, ilsimės, šonas, tiesiam koją, kam sunku sulenkė tą patinę, petys alkūnė vienoj linijoj. Pasiruoškit iš karto, apačia pilvo dirba. Ir įstrižiniai pilvo raumenis. Viso 8, aukštyn. Žemyn. Aukštyn. 7. Išsikelkit kuo aukščiau. Iškvėpimas, įkvėpimas. Iškvėpimas. Dar 4. Lieka 3.
Lieka du. Dėmesio pakylam laikom. Žiūrite lubas, jeigu sunku žiūrėti aukštyn, galite žiūrėti pirmin. Tik tai stengtis nežiūrėti žemyn niekada. Kad nelaužtumėt kaklo. Arba aukštyn, arba pirmin. Gerai, gerai, laikom, nepasiduokit, nenumeskit. Jeigu sunku, sulenkite koją. 4, 3, 2. Leidžiam dešinę ranką, sukamės. Pasiruošiam nuo kelių atsispaudimas. Ir vėl dešinę ranką keliate šonas. 3, 2, dirbam. Žemyn, aukštyn, ranka kyla ir leidžiasi. Kartojam. Krūtinė, rankos tiesios. Kylam ir leidžiam. Ir vėl. Žemyn. Pilnai krūtinė paliečia grindis. Kylam ir žemyn. Dar 6 liko. Kas nori nuo tiesių kojų? Kylam. Dar 5. Keliam. Liko 4. Spaudžiam. Kylam. Ranka pasižiūrėti lubas. Žemyn. Dar 3. Spaudžiam. Kylam. Neskubėkit labai ranką. Dar 2 liko. Spaudžiam. Kaklas ilgas. Žemiau paspauskit. Lijana gali tikrai žemiau. Ir liko 1. Žemyn. Tiesit rankas, keliat ranką, labai gerai, sėdam ant kulnų, žemyn spauskit pečius. Na ką reikės padaryti paskutinį 3 kartą, 2 per mažai. Gulam ant šono, ant to paties, dešinė koja viršuje, ramiai savo, tinginiaujat ir sportuojat vienu metu. 4, 3, 2, keliam, 16. Aktyvytėm tą koją. Darome mes su pertraukom, tai yra keičiam pratimus, dėl to taip nesijaučia labai tokio didelio krūvio kojai. Iškvėpimas keliant, 8 liko. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Užlaikom, sukam atgal. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dėmesio pirmin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ir laiko. Įtempkit, kiek galit stipriau, sunki koja. Net dreba, kaip stipriai turit ją įtempti. Turi drebėti net raumenis. 4, 3, 2. Ir leidžiam. Sulenkit priešai save, leisit pailsėti. Ruošiamės. Šonas atremtis ant dilbę, petys alkūnė vienoj linijoje. Koja arba apatinė sulenkta, arba tiesi, kaip jums patogiau. 4, 3, 2. Aukštyn. Kylam. Leidžiam. Kylam. Leidžiam. Kylam. Leidžiam. Kylam. Leidžiam. Dar 4. Žemyn, tik nenumeskit dubens, o ramiai leidžiat. Dar 2. Ir pakylam. Laikom. Žiūrit į lubas. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ir leidžiam ranką, sukamės. Iš karto pasiruošiam atsispaudimams. 4, 3, 2. Ir žemyn. Spaudžiam. Tiesiam. Dešinę ranką. Keliam. Leidžiam. Kartojam. Žemyn. Aukštyn. Kylam, pasižiūrim į lubas. Žemyn, dar 6. Krūtinė žemyn, kaklas ilgas, stuburas ilgas. Alkūnės eina įstrižai. Arba jeigu taip nepatogu, tai dėkit rankas, kaip jums patogu, galite dar plačiau. Kuo platesnis atsispaudimas, tuo jis lengvesnis, kuo siauriau, tuo sunkiau. Spaudžiam.
Kylam, kylam. Ir liko du, nepasiduodam. Kvepuokit. Ir dar vienas. Ir pailsėkit. Kylam, sėdam ant kulnų, prasukite riešus. Tai ką darėte, kol kas užmirškit. Kylam, rankos tieslinėje sanarys po sanariu, mažylis nuo nykščio turi būti labai toli. Va taip plačiai, taip niekas nelaiko. Laiko, bet tai klaida. Ne klaida yra, kada jūs laikot labai plačiai. Jeigu pavargs rankos, galite atsiremti ir ant alkūnių. Ir dabar vėlgi raskit savo dešinę koją. Ištiesiam atgal. Pėdų pirštais remiantis į grindis. Ir darysim sėdmenis. Kryžiuojam, paliečiam pėdų pirštais, grįžtam. Bet sėdmuo turi visą laiką būti įtemptas. Pabandom. 4, 3, 2. Keliam, neskubėkit. Grįžtam, sėdmenis įtemptis, stumėt save nuo grindų. Pirščiukais paliečiat grindis ir grįžtam. Žemyn, žemyn, lygiai grečiai grindim. Keliam. Ir greičiau. Keliam. Keliam. Liečiam, liečiam, laikot pilvo presas įtemptas. Nesustojam. Dar 8. 7. 6. Koja irgi kaip styga tiesi. 4. 3. 2. Ir laikom lygiai grečiai grindim. Įtempkit koją, įtempkit maksimaliai kiek galite. Įsivaizduokit, kad pilna pėda stumėte sieną atgal. 4, 3, 2. Ir sulenkiam. Atremtis ant dilbio ant alkūnių. Pakeliam šiek tiek kelius nuo grindų. Jeigu sunku, klaupkitės, bet pabandykit pradžiai pakeltais keliais. Tiesit rankas dešinę kairę, viską nuo dešinės primenu. Ir vėl grįšim ant dilbių. Lėtai, tiesiam, dešinę, kairę, žemyn, vėl, dešinę, kairę, žemyn, kaklas ilgas, stuburas ilgas, dešinę, kairę, keliai turėtų būti kiek įmanoma arčiau grindų, kelias klubas vienoje linijoje, jeigu pavargs kojas pradės plėšti šlaunį, atsiklaupkit ir nesikankinkit tą patį, darykite nuo kelių, tiesiog rankomis, jeigu pavargs kojas, dar du, lenkiam, lenkiam, tiesiam, tiesiam, lenkiam, lenkiam, tiesiam ir ilsimės. Atremkit kaktą ir sukam pečius atgal. Kvepuojam. 4, 2. Atsipalaiduojam, kylam. Kartojam, rankos tiesios, tiesi linija sanarys po sanariu, paruošiam dešinę koją, pėdų pirštais remiamės į grindis, kaklas ilgas, stuburas ilgas. Pradžiai padarysim vėlgi lėčiau, o tada pagreitinsim. 4, 3, lėtai. Grįžtam. Keliam. Grįžtam. Dar 2. Dar 1. Ir tempo, greičiau. 15, 14, 13, 12. Jūsų dirba tik tai koja. Niekas daugiau nejuda, pilvas nejuda, nugara nejuda, juosmuo nejuda. 8 dar. 7, 6. Stenkitės kelti koją taip, kad jum neišsiriestų nugara. 4. 3, 2. Laikom, įtempiam. 8. Pilna pėda stumėt sieną už nugaros. Stumėt nuo savęs. 4, 3, 2. Ir sulenkiam koją. Atremtis ant alkūnio ant dilbių. Pakelkite kelius. Ir vėl nuo dešinės rankos. Tiesiam. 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 Lenkiam, lenkiam. Tempiam pilvo presą. Dar 6. 5. 4.
Jeigu skauda kojas, padėkit kelius ant grindų. Dar du. Ir dar vienas. Ir ilsime sėdam ant kulnų, sulenkit rankas, atremkit kaktą ir sukit pečius atgal. Septynis, kuo didesnė amplitudė, šešis, penkis, keturis, tris, du, atsipalaiduojam, nu ką, paskutinį kartą grįžtam. Plačiai rankos, paruošiam dešinę pėdą ir po to reiks tik tai pakeisti mum kojas ir viską padaryti nuo pradžių. Lietai, kryžiuojam, grįžtam. Ir grįžtam, dar du lietai. Dar vienas. Ir greičiau važiuojam. Liečiam, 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 liečiam. Dar aštuonis. Septynis. Šešis. Penkis. Keturis. Tris. Du. Laikom lygiai grečiai grindim, stumiam sieną pilną pėdą. Kulnas į lubas, pėdų pirščiukai į grindis, rankomis stumėt save nuo grindų, smakro prie krūtinės nespaudžiat. Keturi, trys, du ir sulenkiam. Sėdam ant kulnų. Oi, nu norėjau nukasti vieną, atsiprašau. Atremtis ant dilbio. Pakeliam kelius, jau norėjau jum palengvinti treniruotę, atleiskit, ne. Keturi, trys, du nuo dešinės ir tiesiam, tiesiam, lenkiam, lenkiam, tiesiam, tiesiam, lenkiam. Liko šeši. Pasistengit, kad korpusas judėtų kiek įmanoma mažiau. Keturis, tris, nu dar du. Ir vienas. Ir ilsimės. Sulenkit rankas dabar tikrai ir prasukite pečius. Septynis. Šešis. Penkis. Keturis. Tris. Du. Atsipalaiduojam, apvalia nugara kyla. Pasidėkit rankas savo ant pečių ir be rankų pagalbos kojas pirmin. Rankos mum nepadeda, nepadeda, nereikia mum rankų. Ir iš esmės mum pasikeitė pusę. Gulam ant kitos šono, kad kairė koja būtų viršuje. Kairė viršuje. Pradžiai nu prasitemsim. Viską priminsiu. Pasimėgaukit, viską žinot iš esmės, ką darysit. Ir traukiam dešinę. Išsitempia klubas. Statom pėdą už tiesios kojos. Stumiam kelią toli nuo savęs. Grįžtam koją ant kojos. Ranka tempiamės. Grįžta ranka. Priešais. Už nugaros. Stumiam kelią tolyn. Koja ant kojos. Tempiamės. Ir vienas liko priešai save. Už nugaros. Stumiam kelią tolyn. Koja ant kojos. Nu ir pasiruošiam kelti koją aukštyn. Ranka kairė priešais, kad išlaikytumėt balansą, negriuvinėtumėt. 16. Kvepuojam. Aktyvus sėdmuo, aktyvi koja įtemta. Pėdų pirštai įtemti. Iškvėpimas keliant, įkvėpimas leidžiant. Arba tiesiog laisvas kvepavimas. 8. 6.
4, 2, užlaikom ir sukame atgal. 8, 7, 6, nesimuliuokit, savęs neapgausit. Mane galit, savęs ne. 3, 2, ir dėmesio pirmin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ir laiko man kairę žymiai sunkiau daryti negu dešinę. Dažnai mūsų viena pusė stipresnė už kitą būna. Dar 4, laikot. 3, 2, ir lėtai, lėtai, lėtai žemyn. Sulenkiam, ilsimės. Kylam šokas. Atremtis, petys alkūnė vienoje linijoje, kas nori sulenkia patinę koją, kas nori ištiesia. Ranka aukštyn, visi 8 pakilimai. 3, 2, galva seka ranką, kylam. 8, žemyn. 7, žemyn. 6, iškvėpimas. Žemyn. 5. Dar 4 liko. Dar 3. Dar 2. Ir pakylam laikom. 7. 6 kvepuokit. 5. 4. 3. 2. Ir leidžiame žemyn, sukamės iš karto, nuo kelių atsispaudimą ir batiesiomis. Ir kairę ranką keliam šonas. 4, 3, 2. Žemyn. Aukštyn, neskubėkit, kairė ranka. Aukštyn, žemyn. Kartojam. Žemyn, rankas tiesiam, keliam. Kelkitės kuo aukščiau visada, kad apkrautumėt pilnai šoną savo apatinį. Ranka, žemyn. Krūtinę paliečiat kilimėlį, kaklas ilgas, nes makrą leidžiam, ne pilvą leidžiam žemyn, o krūtinę. Liko 4. Žemyn, aukštyn, aukštyn, žemyn. Dar 3. Spaudžiam. Kylam, ranka, žemyn. Dar liko 2. Spaudžiam, neskubėkit, nemalkit visko į vieną, gerai, nemalkit, atskiri judesiai, neskuba. Dar 1, 1, 1, darom, darom, darom. Ranka. Ir sėdam ant kulnų, ištempiam pečius. Gulam ant šono, kartojam. Viršutinė kairė, nesumaišykit. Pasidėkit patogiai ranką. 4, 3, 2 ir keliam. Su iškvėpimu. Nereikia kuo aukščiau, tikslas nėra aukščiau. Aštuonis. Šešis. Keturis. Dar 2. Laikom, sukame atgal. 8. 7. 6. Ne aukštyn žemyn, bet amplitudė atgal. Atgal sukimas. Ir pirmin. 8. 7. 6. 5, irgi ne aukštyn žemyn, o sukimas ratas. Dar 2. Laikom įtempkit iš visų jėgų. 7, kvepuojam. 6, koja ne tai, kad tiesi. Neužtenka, kad jinai tiesi, jinai turi būti įtempta. Labai, labai tvirta. 4, 3, 2 ir žemyn. Sulenkit prieš į save. Ruošiame šonas, atremtis ant alkūnės ant dilbio, ranka aukštyn, kylam, žemyn,
aukštin. Žemyn. Fiksuojam. Vėlgi, nekabėkit ant savo pečių. Kelkite dubenį kuo aukščiau. Jūs turite iš korpuso kilti aukštyn. Šoninis pratimas nėra pečiui. Dar keturis. Žemyn. Liko trys. Dar du. Ir dėmesio pakylam. Ir laikom. Kvepuojam. Aštuonis. Septynis, jeigu sunku, sulenkit koją. Šeši. Penki. Keturi. Nepasidavėm. Dar trupučiuką. Ir leidžiam viršutinę ranką, sukamės. Nuo kelių arba tiesiom kojom atsispaudimas, keliant kairę ranką. Keturi, trys, du ir žemyn. Spaudžiam. Keliam. Čia muzika arba labai greitai, arba labai lėtai reikia daryti, tai darykit savo tempu. Gerai? Dar šešis. Penkis. Pilna amplitudė, pilnai. Ne kaklą ir ne, ne smakrą ir ne kaktą leidžiate, o krūtinę. Dar porą padarom. Ir dar vienas. Ir ilsimės. Sėdam ant kulnų, ištemkit pečius. Liko paskutinį kartą padaryti. Grįžtam ant šono. Kairė koja viršuje, koja ant kojas. Patogiai pasidėjom ranką, patogiai atremiam kaklą. Tiksliau galvą ir kaklas atsipalaidavo. Kylam. 15. 14. 13. Dabar pamastykit, ką valgysit pietum. Labai daug galvojat nereikia darant šitą pratimą. Dar 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, laikom, nekelkit labai aukštai, laikom ir atgal sukam. Man atrodo, per aukštai nekelkit, nes jūs, tada toks lankstumo čia pratimas, ne jėgos gaunasi. 4, 3, 2 ir pirmin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, nepasiduodam, 2. Laikom, įtempkit, kiek galit stipriau. 8. 7, kvepuojam, aš su jumis. Dar 4. 3. 2. Ir ramiai lėtai nenumetant, leidžiam. Sulenkit. Ruošime šonams, šoniukams. Atremti sandilbę, petys alkūnę, koja arba sulenkta arba tiesi, ranką pakeliam, galvą žiūri lubas. 4, 3, 2 ir kylam. Žemyn, liko 7. Aukštyn. Žemyn, liko 6. Aukštyn. Žemyn. 5. Paskutiniai 4 šiandien šitam pratimui. 3. Dar 2. Ir vienas, pakylam už laikom. Kvepuokit, jeigu sunku, sulenkit koją, jeigu plešia kaklą, žiūrėkit pirmin. 7. 6. Kelkit būtent dubenį kuo aukščiau. 4. Nu dar trupučiuką, nieko sunkaus nelaiko, tik save. 4. 3. 2. Žemyn. Ir atremtis nuo kelių, pasiruošim atsispaudimams. 3. 2, žemyn, krūtinė, pakylam, aukštyn, žemyn, kartuojam 7, krūtinė, ištiesiam rankas, aukštyn, žemyn, dar 6, spaudžiam, tiesiam, keliam, leidžiam, liko 5, spaudžiam, tiesiam, keliam. Paskutiniai 4 atsispaudimai šiandieną. Tiesiam. Keliam. Leidžiam. Dar 3. Lieka 2.
Ranka. Ir vienas. Ranka. Išsitemkit, pailsėkit. Spauskit pečius, liko mum padaryti koją. Kairė tai yra sėdmeninė dalį. Užpakalinė ir atremtis ant dilbių. Kaip atsimena, tik šį kartą darysim nuo kairės. Kylam. Pramankštinkit riešus. Kylam. Jeigu riešus skauda, kas nepratė, tai gali tikrai skaudėti, tai remkite ant alkūnių iš karto, netgi kai šitą pratimą darot. Kas gali tiesiom, darome tiesiom, labai plačiai dadam, mažylis nuo nykščio toli, kairė koja ištiesiam, pėdų pirštais remiamės ir lėtai pradžioj grįžtam, suaktyvinam. Kai darom lėtai, mes suaktyvinam sėdmenį, kad tada, kai jau pradėsi daryti greitai, dirbtų tiksliai sėdmo. Dar vienas. Ir tempo greičiau. 16. 14. 12. Pėdų pirščiukais paliečiat grindis, bet niekas daugiau nejuda. 10. Tik koja. Stengiamės išlaikyti tiesias tvirtas nugaras. 8. 6. 4. 3. 2. Ir vienas. Ir laikom. Įtemkit koją. Lygiai grečiai grindimą aukščiau kelt nereikia. Ir pilna pėda stumėte sieną. Įtemkit šlaunį. 4. 3. 2. Ir sulenkiam. Atremtis ant alkūnių. Pėdų pirštais remiatės į grindis. Pakeliam kelius. Ir nuo kairės rankos. Tiesiam. Lenkiam. 7. 6. 5. 4. 3. Pilvo presas laikai įtemptas. Dar 2. Nekelkit labai aukštai kelių. Kuo arčiau grindu. Ir pailsėkit. Sulenkit rankas, atremkit kaktai delnus ir prasukite pečius atgal. 8. Kuo didesnė amplitudė. 6. 4. 3. 2. Atpalaiduojam. Kylam. Kartuojam. Rankos tiesi linija, kairę koją ištiesiam, pėdų pirštais. Ir 4 lėtai. Kryžiuojam. Sugrįžtam. Kryžiuojam. Laikom nugaras, laikom pilvus. Dar 2. Dar 1. Ir važiuojam tempo. 16. Greičiau. 14. Net palaiduokit kojas. 12. 10. 8. Sėdmenis įtempti. Visą laiką. Kvepuokit. Liko 4. 3. 2. Ir 1. Liekam. Atremti ant alkūnių ant dilbių. Kelias klubas vienoje linijoje. Kelius pakeliam. 4. 3. Keliai arčiau grindų. Tiesiam. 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 Lenkiam. Lenkiam. Tiesiam. Tiesiam, lenkiam, lenkiam. Visada viską galite daryti savo tempu, tai yra lėčiau. Jau greičiau šito pratimo tikrai nedarykit. Ir stengtis išlaikyti tvirtą, tvirtą korpusą. Dar 4. Negriuvinėkit ant savo rankų, ramiai atsiklupėt. Atsiremėt alkūnėmis. Ir grįžta dar pora. Ir liko 1. Sėdam ant kulnų, ilsimės. Sulenkit rankas. Sukam pečius atgal. Na ką, liko paskutinį kartelį padaryti. Dar 4 prasukam. 3. 2. Kylam. Atremtis, taip kaip patogu, kas nuo dilbių, kas nuo tiesių rankų. Ištiesiam kairę koją, pėdų pirštais remiamės. 4. Lėtai. Grįžtam. Lėtai laikot pilvą. Dar 2. Lėtai.
Vienas. Ir 16 greičiau. 14. 12. Nesustojam. 10. 8. 7. 6. 5. 4. Jaučiam už pakalnę, net ir blauzdai turėtų jaustis, jeigu taip gerai įtempėt koją. Ir laikom. Pilna pėda stumėte lubą. Sieną, kas čia šiandien nusišneko visai. Sieną nuo savęs. 4. 3. 2. Ir sulenkit koją. Atremtis ant alkūnių, ant dilbių. Pakyla keliai. 4. 3. Pasiruošiam paskutiniai. 8. Tiesiam, tiesiam, lenkiam, lenkiam. Tiesiam, tiesiam, lenkiam, lenkiam. 6. 5. Čia ir rankos dirba, tai yra krūtinė. Taip pat dirba šlaunis. Taip pat dirba pilvo presas. Paskutiniai 4. 3. Du liko. Ir vienas. Ir ant kulnų ilsimės. Sulenkit rankas. Prasukit pečius. 4. 3. 2. Atpalaiduoja. Apvalia nugara kyla. Vėl rankos ant pečių ir be rankų pagalbos ištiesiam kojas pirmin. Stengtis be rankų pagalbos, nereikia mums rankų. O, taip. Kaip sugalvosit, taip gerai. Ir ką, tempimai. Kojas įtemptos tiesos, truputėlį dinamikos tempime. Žemyn ir pakylam. Žemyn nusileidžiam pilvu ir kylam. Žemyn. Kylam, stengtis, kad kojas nesusilenktų, šlaunis būtų įtemptos tiesos. Dar 4. Ir kiekvieną kartą bandom didinti amplitudę, liko 3. Dar 2. Ir dar 1. Nusileidžiam, laikom. Kvepuokit. Stengiame žiūrėti pirmin, šiek tiek tai yra, nu, taip maždaug įsivaizduokit, kad į savo nagus žiūrite. Kojų, pėdų pirštų. 8. 7. Kvepuojam. 6. Laikom. 5. 4. 3. 2. Ir atsipalaiduokit. Sulenkit kojas. Pernešam svorį. Laikom. Šitą pratimą darau labai dažnai. Beveik kiekvienoje treniruotėje. Visada. Aha, gražiai laikom. Šeštadienį turbūt netransliuosiu iš lauko, nes minus 13 mačiau ar ten. Tai gal iš viduje darysiu. O jeigu viskas eisis gerai, tai kitą savaitę po palmę vėsiu jums treniruotis. Ir atsipalaiduojam. Kylam. Po truputėlį kylkit, neskubėkit, atsistokit, nes visą treniruotę praleidot atsisėdusios, atsigulusios, tai noriu, kad šiek tiek pajudėtume. Nugara nuo savęs. Aukštyn. Dešinę ranką paliekam. Ne kaklą tempiam, ne pečius tempiam. Aš nesusireguliavau kameros, nepilnai mane matot. Ir į kairę pusę tas pats. Ir leidžiam. Įkvėpkit. Ir iškvėpkit. Dar kartelį giliai. Iškvėpkit. Dar vienas. Ir iškvėpkit. Geros dienos visiems, laikykitės. Darbingos dienos, turbūt dirbate, ne? Iš namų. Skanių pietų, nueikit, pavalgykit, nebadaukit, gerai. Kaip jaučiatės? O žandukai raudė, šaunuolės. Aš irgi šiek tiek sukaitau. Valentinas valosi prakaitą su rankšluosčiu. Sunku.
O ne? Ir man karšta. Tai gerai. Viskas reiškia labai gerai. Tai ką, šeštadienį pasimatom. Hit treniruoti. Pagal orą žiūri, lauke ar viduje, bet būtinai susitinkam šeštadienį. Gerai? Ate, iki. Į sveikatėlę.